Jau saulelė vėl atkopdama budinos vietą ir žiemos šaltos triusus pargriaudama juokės. Šalčių pramonė su ledais sugaišti pagavo ir putodams nieks visur į nieką pavirto. Tuo laukus orai drungni, gaivindami glostė ir žolelės visokės iš numirusių šaukė, krūmai su šilais visais įsibudino keltis, o laukų kalnai su kloniais pametė skrandas. Vislab, kas rudens bjaurybei numirė verkdams, vislab, kas ežere gyvendams peržiebavojo, ar po savo keru per žiemą buvo miegojas, vislab tuo pulkais išlindo vasarą sveikint.